Esu Roberta iš Klaipėdos, atvažiavau čia pirmą kartą ir norėčiau pasakyti, kad čia reikėtų atvažiuoti pailsėti visiems tiems, kurie neranda dvasinės ramybės, harmonijos. Jeigu mano, kad kažką daro be tikslo, čia pailsėjus galima rasti atsakymus. Iš tikrųjų, ką man davė, aš tai tiesiai šviesiai pasakysiu, aš nusiraminau. Visa ta žodžio prasme. Man tarsi pajutau, kad man kažkaip ramu, nėra jokio ten kažkokio, na, aš pykti iš vis nepykstu niekada, bet visada būna kažkai įtampa vidinė. Ant žmogaus, gal žmogui nepasakysi, taip neišsisakysi, bet viduje lieka kažkas ir vat šito nėra. Ir tam tikromis situacijomis, kai čia buvome, tokioj tyloj pabuvau pati su savimi, ko nepavykdavo anksčiau, pavyzdžiui, padaryti. Ir tas pavyko, ir tą jaučiu. Tai gera, šiluma, gėris, va, tikrai ramu, ramu gera. Tai Donatas iš Vilnius. Aš irgi rekomenduočiau atvažiuoti tiems, kurie ieško, bet neranda. Aš pats čia atradau, kad eiti į save yra du būdai. Kadangi yra visų ratas, iš vienos pusės galima ateiti ir iš kitos. Tai yra iš fizinės ir iš sąmonės pusės. Tai man buvo atradimas didžiausias čia. Aš esu Kristina iš Kauno ir pasakysiu tik labai trumpai. Man ką davė daugiausiai šitie mokymai, tai davė gyvybės. Tokios stiprios gyvybės, kurios labai reikėjo. Ačiū. Aš galiu pasakyti. Aulė iš Kauno. Kai atvežiavom pirmą vakarą buvo prisistatyti reikėjo ir pasakyti vieną žodį, kuris tau buvo tiesiog, ir aš pasakiau pasikeitus. Ir dabar jaučiu, kad labai čia. Ir dar to. Kad labai gera. Ach, tu meilė, jie duoti dalyti. Tai yra. Nustabu tikrai. Super. Visiems labai linkiu atvažiuoti.